Aš visko atsisakiau. Galvodami apie minimalizmo reikšmę, dauguma žmonių galvoja apie tai, kas yra mažiau. Mažiau daiktų, mažiau spalvų, mažiau formų, melodijos, skulptūros paprastumas, dizaino paprastumas. Paprastumas. Minimalizmas renginėjant namus, kambarį, kuris iškart kelia bendrą kainą, išvaizdos brangumą. Bet kas į tokią minimalizmo filosofiją būtų taikoma ir gyvenime? Tiksliau pačiam gyvenimui. Ir ko aš atsisakiau? Minimalizmas iš esmės yra tas pats skirtingose sferose. Muzika tai paprastesnės melodijos, drabužiuose mažiau raštų spalvų arba visai nėra vienspalvių atspalvių ir siuvinėjimų, tai tiesiog balti marškinėliai. Tai atrodo ne tik gražiai, žmogus vartoja labai daug. Gyvename hipervartojimo epochoje, kur viskas paremta tuo, kad žmonės vartoja ir vartoja dar daugiau, o žmogus iš inercijos sukuria dar didesnę paklausą. Daugiau turinio, daugiau muzikos, daugiau daiktų. Nu kodėlgi nenusipirkus marškinėlių su šiuo gražiu šriftu? Na, o tada atidarote savo spintą, ten 10 marškinėlių, didžiulis šlamštas, bet kodėl vis tiek nėra ką dėvėti? Kodėl tai vyksta? Ar tai nereiškia, kad kažką reikia keisti? Noriu pasakyti, kad vartojimas yra blogai. Šiuolaikinio žmogaus egzistencija iš esmės pagrįsta vartojimu. Vartojimo grindžiama ekonomika, vartojimo kuriama sąmonė. Tačiau sutikite, kad yra didžiulis skirtumas, ar valgote šviežią maistą, ar ilgą laiką sugedusi. Stebėti savo mitybą ar beprasmiškai viską kišti į savo organizmą. Man minimalizmas prilygsta sąmoningumui. Arba tiksliau tai yra sąmoningumo forma ar net šalutinis poveikis. Gilindamas į psichologijos temą šiek tiek pasidomėjęs apie subasmenybę, praktikuoju kvėpavimo praktikas, meditaciją, afirmacijas ir krūvą dalykų, apie kuriuos kalbu vaizdo įrašuose, tikėdamasi sugriauti visą kvailą skepticizmą. Į savo egzistenciją pradėjau žvelgti šiek tiek kitokių kampų. Į savo vartojimą taip pat. Anksčiau dėvėdavau daiktus, ant kurių tiesiog kiekviename centimetre buvo raštas ir man tai patiko. Galėdavau iš Kinijos turgaviečių užsisakyti tuziną skirtingų raštų gobtuvų, išleisti tam didelius pinigus, o paskui viską palikti spintoje ir pamiršti. Prisimenu tik tada, kai atsidarau spintą ir uždarau su mintimi, o kam iš viso ją nusipirkau. Ši mintis pradėjo mane labai varginti, nes ėmė persekioti. Kodėl po Vilnių dabar sėdžiu čia ir vartau savo socialinių tinklų kanalą? Kodėl aš prenumeruoju 1000 kanalų, kai žiūriu maždaug tuziną žmonių? Kodėl man reikia tiek daug programėlių, kai naudojuosi tik keliomis? Kodėl man reikia tiek daug skirtingų mokamų prenumeratų, kai viską galima pakeisti tik viena prenumerata? Laikui bėgant pastebėjau per didelį vartojimą ir jo beprasmiškumą. 100 marškinėlių mano spintoje, dėviu tik 2 ar 3 daiktus. Pamenu, susikroviau didžiulį lagaminą savaitės kelionį, o išvykau su vienu patogiu megztiniu ir pasikeičiau tik kelnes ir kojines. Nuo to laiko keliauju su viena kuprinė, į kurią susidedu visus būtiniausius daiktus ir skrydžiai dėl to tapo pigesni ir paprastesni. Tam tikra prasme tai metaforiška. Šis lagamino ir kuprinės pavyzdys tinka viskam. Turite daugybę keistų pažįstamų ir draugų, kurie apskritai jums yra toksiški ir apsunkinantis. Tai lagaminas. Pakeitėte savo socialinį ratą ir apsupite save nedaugeliu svarbių ir patikimų žmonių. Tai kuprinė. Pradėjau valyti šį lagaminą jau seniai. Aš, kai dar sėdėjau kontaktuose, turėjau kelių tūkstančių grupių prenumeratas. Vadinasi, šios beprasmės prenumeratos virto beprasmio valandų švaistimu ir kraupiu pašaru. Kai supratau, kad prenumeratų yra per daug laiko gaištų nesąmonėms, nusprendžiau ką nors daryti. Taigi atsisakiau visų prenumeratų. Taip nutiko ir su Telegramu, kuris iš pradžių buvo skirtas tik mano pranešimams perduoti, o paskui jis virto tuo pačiu naujienų ir pramogų kalnu. Tai nebuvo taip kritiška kaip ankstesniajame pavyzdyje, bet vis tiek iššvaistė daug laiko. Aš taip pat viską palikau tik būtiniausiams dalykams ir padariau tai, už ką iki šiol sau dėkoju. Ir kas mano manimu buvo geriausias sprendimas. Atsisakiau visų naujienų ir politinių kanalų, nuo daugumos pramoginių ir nieko dėtų kanalų. Pramoginiai kanalai tai įprastas skaitmeninis triukšmas, per kurį prasilenkdavau. Naujienų ir politiniai tai skaitmeninis triukšmas, su agresijos ir negatyvumo užtaisu. Ak, koks blogas gyvenimas, Bet tokiais beprasmiškais apmąstymais tik pablogindavau savo vidinę būseną. Būtų galima pagalvoti, kad mano veiksmų esmė buvo neigimas ir ribojimas, bet ne, daugiau pirmenybės teikiau kažkam vertingam. Viskas, ką dariau, tai filtravau šiukšles. Buvau prisirišęs prie kvailo turinio ir skaitmeninio triukšmo. Vėliau šį dėmesį perkeliau į tai, kas iš tikrųjų turi vertę ir duoda naudos. Ką man reikia 100 naujienų apie tai, kaip koks nors šoumenas ar aktorė su kuo nors susipyko? Kodėl man reikia, kad kažkieno apetiniai kažkokiu būdu darytų netvarką mano spintoje? Grįžęs iš kelionės su lagaminu, į kurį beveik nežiūrėjau, išmečiau apie 70% savo daiktų, nes man jų nebereikėjo. Kartą nusipirkau krūvą marškinėlių ir daugiau niekada jų nedėvėjau. Jie gulėjo ir užpildė erdvę. Visą šią netvarką susijusiu su skaitmeninėmis prenumeratoriamis, fiziniais daiktais pašalinau iš savo gyvenimo. Minimalizmas asocijuojasi su mažu, taigi viską padariau mažą.
Mažai, bet kokybiškai. Mažiau šlamšto, mažiau daiktų, mažiau netvarkos, daugiau to, ko man tikrai reikia. Ką man reikia 100 marškinėlių, iš kurių dėviu tik 5, geriau pasiliksiu 5, o likusius parduosiu, padovanosiu, tiesiog atsikratysiu, likusią vietą užpildysiu kuo nors naudingesniu. Arba paliksiu taip, jei man nebereikės jokių patobulinimų, kaip sakoma, mažiau chaoso, daugiau ramybės. Ir tai ne tik drabužių spintos situacijos. Žmonės daug kur pirmenybės teikia negatyvumui. Aš pats esu plaukęs šioje pelkėje dėl vienos solidžios neapykantos, kuris valgė mano paties išteklius. Išsiregistravau iš naujienų grupių, nes pradėjau dūsti. Su kuo išsiskyrė kažkoks tiksliukas arba ką apie tai galvoja 12 metų esantis to tinklaraščio redaktorius, kuris deputatas viešai padarė kokį nors šūdą, man nerūpėjo. Kitų žmonių problemų, kitų žmonių daiktų, kitų žmonių gerovės, kitų žmonių gyvenimo ašį perkeliau ant savęs. Išvaliau save nuo nereikalingų daiktų, žmonių, objektų, žaidimų ir programų, išmečiau šieno kupetą, kad pagaliau pasiekčiau adatą. Tapau sąmoningesnis gyvenime ir savo pasirinkimuose. Kodėl man reikia pirkti dar kažką, jei jau turiu? Galiu investuoti pinigus ir ateityje nusipirkti naudingesnių dalykų, nei tie marškinėliai, kurie gulės mano spintoje. Stengiausi mažiau reflektuoti į kai kurias problemas ir nelaimės, taupyti savo gyvenimo išteklius ir matyti daugiau pozityvumo. Tai pasirodo netaip jau ir sunku. Japonų bestsellerių autorė Marija Kondo turi to paties pavadinimo metodą – Kon Marija. Jame siūloma žingsnis po žingsnio atliekamas procesas, kaip išsaugoti tik tuos dalykus, kurie spinduliuoja džiaugsmą. Pagrindinė šio metodo idėja yra ta, kad išmesdami nereikalingus daiktus gaunate daugiau laisvės, daugiau erdvės, daugiau ramybės ir labiau vertinate tai, kas iš tiesų yra svarbu. Savo kompiuterio darbalaukio nepalikau ne vietos iš daugybės piktogramų, nes visa tai tebuvo šiukšlė. Iš didelio kiekio programų palikdavau tik naudingas, o ne tiesiog užėmiau savo laiką. Dėl kanalų gausos palikau kelių kanalų, kuriuos mėgstu žiūrėti prenumeratas. Sutelkiau dėmesį į tai, kas svarbu ir naudinga. Atsikračiau visų trikdžių, palikdamas tik reikalingus ir svarbius dalykus. Labiau vertinu vieną megztinį, kurį galiu dėvėti visą kelionę ir su kuriuo vienodai gerai jaučiuosi, nei 20 skirtingų megztinių. Kapitalizmo amžiuje emocijas ir savigarbą susijame su daiktais ir pirkiniais. Masiniai vartotojai patiria malonumą pirkdami naujus daiktus, rodyti nuosavybę ir lyginti savo daiktus su kitų žmonių daiktais. Ir tai naudinga tik gamintojams. Jiems naudinga, kad vartotojai beprasmiškai vartoja ir bėgioja kaip pelės rate. Tačiau šį filosofiją minimalizmas gyvenime moko rinktis kokybiškus ir praktiškus, patikimus daiktus, kurie visada bus aktualūs. Jį moko mažiau vartoti ir daugiau kurti, elgtis su gyvenimu sąmoningiau. Išjunkite beprasmišką autopilotą savo veiksmuose, beprasmiškai apsipirkinėdami, užgriaudami save daiktais ir informaciją. Suteikite savo daugiau negatyvumo ir atimate iš savęs išteklius. Peržiūrėkite savo spintą ir pasilikite tai, ką dėvite nuolat. Atsisakykite visko, kas eikvoja jūsų laiką ir nėra naudinga. Atsikratykite žmonių, kurie neša negatyvumą ir traumuoja jūs, nepatikimų žmonių. Pakeiskite savo socialinį ratą. Nustokite galvoti apie kitus ir pradėkite galvoti apie save. Kodėl turėtumėte domėtis, kaip gyvena kai kurios žvaigždės ir žiniasklaidos veikėjai? Argi jums yra neįdomus jūsų pačių gyvenimas? Teisingai susidėliokite prioritetus. Štai apie ką ši filosofija. Štai apie ką yra minimalizmas. Asmeniškai mane tai išmokė dar daugiau atidumo. Apgalvoto apsipirkimo, kuris teikia daugiau džiaugsmo ir pasitenkinimo. Didesnio kontakto su savimi. Aš nebeperku daiktų, kurie atrodo šauniai. Perku daiktus, kurie man patinka ir kuriuos ketinu naudoti, o ne tiesiog guli spintoje ir verčia mane jaustis neigiamai ir abejoti daiktais. Išmokau tai kontroliuoti. Aš tai pažabojau, išmokau kelti klausimus ir analizuoti save, išsivadavau iš netvarkos. Dabar viską savo gyvenimą kontroliuoju, nes taip ir turi būti. Ir dar kartą, mažiau vartojimo, daugiau sąmoningumo, mažiau kiekybės, daugiau kokybės. Aš dar neturiu milijono prenumeratorių, šiek tiek daugiau nei 100 000, bet užtat kokių. Paremkite kanalą prenumeruodami ir spustelėkite varpelį. Visos mano socialinės žiniasklaidos paskyros yra aprašyme. Atsikratykite šiukšlių ir įneškite daugiau kokybės į savo gyvenimą. Išgyvenkite gyvenimą, o ne tiesiog gyvenkite. Viso geriausio.